Drew Beauty – protinga kosmetika šiuolaikiniam žmogui. Drew Beauty – Wise Unisex – jai ir jam. Duok paskambint. Duok paskambint. Ne, nu, duok paskambint. Sveiki visi, du TV kanalo žiūrovai, mano vardas yra Timūras ir čia yra laida Duok paskambinti. Trečiadienio vakaras, 10, ar ne? Tai dabar pats metai, žinokit, jums pranešti tai, ką mes čia darom. Viskas yra labai paprasta. Pasikviečiam žymų ir mylimą Lietuvai žmogų, atimam iš jo telefoną ir turim daug smagių nuotykių. Šiandien mano svečias juodai geras Martynas Kavaliauskas. Sveikas gyvas. Labas, labas, sveikas. Malonu tave matyti pagaliau iš arti, ne per ekraną. Taip, mes pirmą kartą matomės. Jo, kas yra neįtikėtina, šiaip, žinai, būna čia įvairiausių žmonių ateina, tai žinokit, toks pat gražus, kaip ir per televizorių. Gerai, kad pranešė visi. Jo, kad žinotų, žinai, galų gale. Gerai, Martynai, kadangi laida yra apie telefonas, aš iškart neriu į tą temą. Taip. Tavo pirmas telefonas, kada jis pas tave atsirado, kaip jis atsirado, ten dovanų gavai, pats pirkai. Man atrodo, kad pirmasis mano buvo Siemens C45 lygtis. Okay, kaip mano draugo Tado. Rimtai. Taip. Tai, va, tai man atrodo, kad pirmasis toksai buvo telefonas ir aš nepamenu, man atrodo, kad tikrai gavau jį lygtais per kalėdas. Na, tiesiog buvo kalėdų tokia, kalėdų senelis atnešė pirmoji, man atrodo, tokia. Tai pasirodo ir geras berniukas buvai. Nu, labai geras, nes man atrodo, tiem laikam, tai čia buvo, nu, kažkas tokio. Čia rimtai, čia solidu. O čia maždaug kiek to laiko buvo? Kiek... Nu, aš galvoju, gal man buvo kokie... Klasė kelinta matau. Gal 13, 4, o gal dar mažiau? Gal 10. Okay. Nu, sunku pasakyti. Nu, bet ankstyvoji paauglystė, O buvo reikalas tam telefonui, ar čia tiesiog, žinai, kad vat, kažką reikia Martinukui domo? Man atrodo, kad mes atsisakėm laidinio to telefono, tai, vat, tai gal čia buvo dar net anksčiau. Ir tada reikėjo vat, mums visiems, ir mano sesė, ir man, nu, žodžiu, mobiliųjų telefonų. Okay. Tai man atrodo, kad galbūt tai buvo dėl to. Nors... Man atrodo, aš ir turėdamas tą mobilų telefoną vis tiek namuose būdavo ir tas. Kad palieki? Tas laidinis vis tiek būdavo. Tai va. O tau, kad ten turbūt dovanojo su ta intencija, kad tave galės tėvai kontroliuoti, paskambinti. Tai tik dėl to, Labai kontroliavo. Nu, siaubingai kontroliavo mane. Savo, bet va dabar jau pabėgo iš tėvų namų. Gerai, tada einam dabar jau prie dabartinių reikalų. Tai ką tu atsinešiai, kaip ir visiems svečiams, sakau, duok paskambinti, parodyk, kaip atrodo to. Va. O jie tau koks juodas, viską priderinta, nežinau, čia kas prie ko rūbai, prie tavęs, ar telefonas? Telefonas prie rūbų. Eina savo, bet tai išlaikytas. Čia naujas gal visiškai? Čia naujas telefonas. Tu čia laidai gal nusipirkai? Specialiai, žinau, kur einu, tai man reikėjo pačio, žodžiu, geriausio telefono. Tai čia kiek jam? Savaitė? Ne, mes jį pirkom, iš tikrųjų, jis yra naujas telefonas, mes buvom Androidų vartotojai ir tiesiog nusprendėm vieną kartą vat, pabandyti tokį dalyką. Kas tie mes? Mes su žmona. Okay. Tai vat, tai okay. Nes mes buvom visą laiką Samsungo tokie fanai arba Huawei'aus ir turėjom... Niekada iPhone'o neturėjo tik šiol. Tai vat, tas ir buvo, kad mūsų paskui jau pirmasis išmanusis, man atrodo, telefonas buvo iPhone'as. Bet tai buvo prieš 10 gal daugiau metų ir vat mes vėl sugrįžom prie šito pabandyti tiesiog. Okay. Tai buvo... Ir labai toksai sprendimas įdomus. Kaip sugrįžimas, ar ne ašarom klotas? Pradžioje tikrai buvo daug ašarų, nes buvo tikrai sunku. Nu, tiesiog, viskas buvo priešingai. Tai ir tas nepatiko, ir tas nepatiko, bet nu, dabar šiek tiek jau viskas yra geriau, bet nesu tikras, ar kitas telefonas vis dėlto bus Apple. Tai okay. Nu tai, žinai, dar yra laiko. Dar yra laiko. Gal dar prisipratinsit, rasit tą ryšį, žinai, tarpusavį. O dabar pats metas būtų man jį atsirakinti, gal gali tai padaryti. Mes dabar atliksim tą mūsų pirmąją tokią pusiau užduotėlę. Jinai vadinasi bauda. Skamba baisiai, bet tai nėra kokia ta nors bauda. Bauda yra tik tai toksai lengvas šantažo įrankis, kad mes vėliau, kai kažkokias jau užduotis darysim, kad aš galėčiau pasakyti, Martynai, jeigu nedarysi šitos užduoties, aš tą storį paviešinsiu. Supratau. Taip. Ir viskas yra labai paprasta. Mes va čia turim dabar porą storikų variantų. Tu šiaip aktyvus Instagram'e esi? Neypatingai. Kodėl neypatingai. Dabar tau vyras atrodantis, kaip tu turėtų būti aktyvesnis, man atrodo? Aš, žinai, toks dalykas man apskritai su visa tokia socialinė medija. Aš kažkaip, kai jos nebuvo, man atrodo, viskas buvo tiesiog kitaip. Paprasčiau? Paprasčiau. Ir aš, taip, žinai, stengiuosi kažkaip būti, vat...
čia gyvenime, negu galbūt labiau telefone ir pačiame tam vadinamame Instagrame. Tai, burbulė šitą. Jo, tai nu, toksai, čia gal mano asmeninis toksai sprendimas. Aš taip pat darau, žinok, irgi. Na. Aš esu labai pasyvus, nors sako, reikėtų aktyvesnė būti. Man tą patį sako irgi, žmona. Nu va, tai gerai, pažiūrėkim tada, kiek sėkminga bus tavo ranka. Čia man reikia traukti. Jo, kažkuria dabar iš tų storikų, kuris variantas. Kuris geresnis. Žinok, nežinau, okay. Nežinau, paskaiti garsiai, ką ten radai. Po paskutinę savo nuotrauką, jeigu surinksiu daugiau nei 2000 laik, nusiskusiu galvą. Ojojo, labai, labai geras. Tikrai geras šantažo įrankis, nes nu, šitos garbanos netekti būtų tikrai nuostolis. Nuostolis. Jo. Tai man dabar reikia, kad tu savai žodžiais man įtikinamai pasakytų man į kamerą visą šitą tekstą. Į kamerą netgi? Taip, čia bus Instagramo story. Aš išsaugosiu ir dar neviešinsiu. Okay. Paviešinsim, jeigu tu kažkur man ten užsiuožiuosi ar nenorėsi kažko daryti. Gerai. Okay? Taip, 3, 2, 1. Sveiki, sugalvojau tokį konkursą. Jeigu po šiuo story surinksiu 2000 laikų, nusiskusiu galvą plikai. Gerai, aš patikėjau. Patikėjai? Aš patikėjau, aš išsaugau, aš turiu tai, ko man reikia. Viskas. Galime mes dabar keliauti į mūsų pirmąją užduotį. Važiuojam. Pirmoji dabar jau tikra užduotis pas mus vadinasi skambutis draugui. Viskas, ką reikės padaryti Martynui, išsitraukti kažkokį tai super paprastą klausimą ir paskambinus kažkam iš žmonių iš tavo kontaktų, reikės gauti atsakymą. Žmogus turės lygiai minutę nuo atsilieptos skambučio, tu turės tiksliau lygiai minutę įvesti į kontekstą, papasakoti, kodėl tu skambini, galbūt apie klausimą kažką sakysi, bet primenu, minutė laiko yra atsakyti tam žmogui. Jis gali googlint, gali atsiklausyti. Bet aš galiu jam pasakyti, kad man reikia, kad tu per minutę atsakytum. Jo, tu gali, sakau, gali sakyti, kad filmuojam, kad čia laiko tik minutę. Kad taip toliau. Svarbu, kad žmogus per tą minutę ir atsakytų į klausimą. Okay. Jeigu žinos, tai žinos, jeigu ne, tai reikia, kad išgooglintų greitai telefone. Okay. Pažiūrėkim, kiek sėkminga bus tavo ranka dabar su klausimu. Žinok, jie čia visi vienodai okay. Sudėtingi. Klausimas. Kas sukūrė istoriją apie Romeo ir Džiulietą? O je, tau, nu tai tu tikrai žinai, kad ne Maironis. Bandysim. O tu žinai, kas sukūrė? Vilhelmas. Aha, Šekspyras. Teisingai, labai gerai. Tai mums reikia, kad tu gali beje padėti tam žmogui atsakyti, bet tu negali pasakyti jam atsakymą. Jis turi mums pasakyti. Gerai, neriu į tavo adresų knygutę. Žiūrėkim, kas yra pirmas. Visą laiką būna įdomu pamatyti, kas yra pirmas. Yra Doko administracija. Kas čia dabar? Ne, čia mūsų yra ofiso... Nu, kaip pasakyti, ofiso žmogus, kuriam reikėtų paskambinti, bet mes čia, kaip čia pasakyti, tiesiog nuomojamės iš šito nuomininko... Dokas vadinasi? Dokas, jo, Kauno Dokas. Yra. Ai, nes kokas nors daktaras, tu ir trumpinys, tipo Dokas, čia Doko administracija. Pats kaip pastatas jisai taip vadinasi. Okei. Okay. Jo. Gerai, yra Anupras, kas čia toksai? Anupras yra mano žmonos brolis. Rimtai? Geras. Sutarė turbūt. Sutarėm. Hebrytė, ta pati. Anupras man patinka. Aš Anuprą turėsiu mintį, jeigu ką mes keliaukim toliau, nes mes dar tik A raidai esam. Anupras labai man patiko. Kas yra Babraitis? Čia yra mūsų mano mokyklos, muzikos, galima sakyti, mokytojas, gal taip. Tai jis tave atvedė į muziką gal netgi? Jis buvo toksai kaip, jis netgi nedėstė muzikos, bet jisai turėjo tokią kaip grupę, taip sakykime, ten kažkaip tokia pusiau užklasinė veikla vykdavo pas jį, tai jisai būdavo toksai... Tai Babraičiai turbūt jau seniai nebuvo skambinta, nerašyta. Babraitis iš tikrųjų mums skambino kažkada praeitais metais, ar mes negalėtume padainuoti ir pagroti mokyklos kažkokiam renginį. Okei, okay, Babraitis prie verslo, toks žiūri, viską. Dalia Belickaitė. Papasakok Lietuvai, kas yra Dalia Belickaitė. Ir kokie tavo ryšiai su ja? Mes grojame jos vestuvėse. Tai rimtai? Taip. Vau, tai tu matei tą visą šokį, kurį ten paskui visi pamatėm. Taip. Okay, geras. O su Dalia, tai jūs tokie labiau kolegiški ar tokie draugeliai? Nu, mes iš tikrųjų susipažinom tik tai šitų klausimų per jos vestuves. Mm-hmm. Tai iki tol nebuvom pažįstami. Supratau. Nu, gerai, aš tada dalę palieku ramybėje. Aš matau, yra beždžionėlė kažkia. Beždžionėlė, taip ir parašyta. Ir yra... Čia yra mano žmona. Numeri. What? Tu žmona beždžionėlė vadini? Ar jinai nepyksta dėl to? Ką reiškia? Gerai, kodėl beždžionėlė? Pradėkim nuo to. Nežinau, tai buvo labai, tiesiog kaip kontaktai persikelia iš kiekvieno telefono, tai žodžiu, čia yra gal, man, net negaliu paaiškinti, man atrodo, tai buvo pats mano pirmas
Žodžiu, kai aš ją įsivedžiau tiesiog į telefoną, Aha. tai buvo, aš neatsimenu, ar mes buvom susigalvoję kažkokius tokius pavadinimus vienas kitam. Nu, būna pradžiūtų tokie keisesnė fazė. Tai, jo, tai, jo. Tai, tai tiesiog taip ir liko, bet aš nežinau, turbūt šitam pavadinimui yra koks, nu aš jeigu nesumeluosiu, gal 15, 16, gal metų. O dabar beženėlė, nebe beženėlė? Tai dabar būtų žmonelė reikėtų persivadinti. Ai, žmonelė, nes dabar žinai galvoju, kol dar nebuvo susitokę, buvo beženėlė, o dabar jau kai susitokė, tai žinai, beždžionė, jie ne beždžionė, žinai. O mes galime jai paskambinti ir paklausti jos elementaraus klausimų. Susipažinsim galų gale, koks jos vardas? Rusnė. Rusnė, nu tai va. Taip. Rusnė beždžionėlė paskambinti, paklausim, gal ar atsimena, kaip tu esi pas ją užvadintas, iš vis labai įdomu darbus. Aš kažkaip, man žinai? Atrodo, kad buvau kažkaip kitaip pavadintas, bet dabar jinai mane pasikeitė į Kavaliauskas. Okay, supratau. Skambinam Rusniai? Bandam Rusniai? Rusniai, bandam gerai. Paskambinti, paklausim, kaip gyveno, kaip ten ką, jungą ir sekalbį ir pažiūrėkim, kas ten kaip. Okay. Nežinau, ar atsilieps, nes... Klausau. Labuka. Labai. Mes išsirinkom, žinai, iš kontaktų beždžionėlę. taip ir išėjo. Tai dabar turiu tau klausimą tokį, per minutę turi atsakyti. Gali googlinti, gali ką nori daryti, tai žodžiu, kas sukūrė istoriją apie Romeo ir Džiulietą? Viljamas Šekspyras. Bravo, bravo. O rekordas. Aš galiu pašnekėti su beždžionėlę. Labą dieną, Rusinė. Labas. Aš žinau ir tavo tikrą vardą, bet aš buvau tikrai nustebęs. Pirmą kartą aš matau, kad širdies dama, šita čirvų karalienė, būtų užvadinta beždžionėlė. Ar tu atsimeni, kodėl tu tapai beždžionėlė? Iš tikrųjų ne, bet labai, kiek žinau, aš jau klausiu savo vyro apie tai, bet labai labai seniai. Čia yra toksai, nežinau, kad jis nepasikeičia to vardą ir dėl ko aš jį galvoju, irgi nežinau. Labai žavu. Nu, aš, man jis irgi neatskleidžia, nes jau pas neatsimena. Labai mielas tikrai bairis. O gal tu žinai, kaip Martynas buvo pas tave užvadintas, kai tu buvai beždžionėlė? Pas mane jisai ir dabar, ir tada buvo užvadintas Kavaliauskas. Tiesiog Kavaliauskas, gerbiamas Kavaliauskas. Su širdelė. No, labai, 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 labai mergaitiška. Aš tau labai dėkuoju ir linkiu geros dienos. Gerai, ačiū. Sėkmės, iki. Nu bravo, Rusnė, bravo tau, pirmas taškas. Bravo, bravo, tikrai, iš šeimos sąskaita, nuostabu, jinai pati matai net neatsimena. Nu tai va, tai kaip jūs bendraujat, tu net neskambini žmonai, ar jūs susirašinėjat, kaip čia yra, kodėl jinai nustebo beždžionėlė išvadinta? Aš nežinau, bet čia tikrai labai, labai, labai pataikėt gerai, nu, fantastika tikrai. Taip jau pas mus nutinka, žinot. Tai Martynai, bravo, pirmas taškas tavo sąskaitoje, o mes dabar važiuojam toliau į kitą baisesnį užduotį. Kitas mūsų žaidimas vadinasi Comment Out. Čia Martynas išsitrauks vieną iš mano paruoštų komentarų ir jį kažkam tiesiog įrašys iš savo sekamų žmonių, Facebook'e tikriausiai. Šiaip tu aktyvus esi socialiniai dviejai? Nu, turiu meni, komentavimas, reakcijos į postus. Ne, aš iš tikrųjų, kaip ir sakiau prieš tai, aš taip toksai esu labiau gal... Šiaip aš, tas ir yra, aš iš tikrųjų viską stebiu ir viską matau, bet turbūt būtų keista, jeigu to nesidomėčiau. Mhm. Nes manau, kad nu, profesijos mūsų žmonėms tai kažkiek yra reikalinga, taip, nu, suprasti, taip, kas vyksta aplinkai. Bet ar komentuoti, ar kažką ten laikinti, ar taip toliau, aš retai tai darau, bet nebent, jeigu man tikrai kažkas patinka, tai tada, nu, uždedu širdutį. Tai tu manai, kad draugas, kuris akivaizdžiai yra nusifotkinęs ne tą pozą, pats susiparas, kad net taip. Okay, arba aš jau toj vietoj jau parašysiu kažką jam. Okay, nu, labai diplomatiškas esi, labai džiugu. Tai gerai, pažiūrėkim dabar komentarą, kokį tu išsitrauksi, kokio jisai kandumo čia mums pasitaikė šį kartą. Paskatį garsiai, kad jau, žiūrovai žinotų. Jau pats laikas pradėti kočioti bicką, nes su ta šaltiena vietoj rankų greitai ir arbatos podelio nepakelsi. Labai logiška. Kas yra žavu, kad tu rašysi kažkam apie bicką, kaip pas patį, ta bicka tokia, žinai, žiūriu ir pavydžiu tiesiog. Gerai, pažiūrėkim tada mes, ką mes čia galėtumėm jį įrašyti. Atsidariau tavo šitą Facebooką su Deividu Zvonkum, kokie pas jūs yra santykiai. Nes štai Deividas dalinasi 11 metų senumo įrašu, kad oi, aš ir kad aš žinome. Eilė, seilė, viską. Su Zvonkum, kaip ten pas jūs? Sueina vaibai? Tikrai viskas sueina. Mes su juo nu, nemažai dalyvaujam ir projektuose įvairiuose ir pasikalbam. Ir,
Ne, dabar vat, važiuojant netgi čia, aš jam rašiau dėl vieno filmavimo ir dėl vienos laidos. Tai na, mes pasikalbam. Supratau, žodžiu, toksai nuodėm klausys, jeigu reikalas prisipirė. Šiaip, žinai, Zvonkus man patiktų šitoj situacijai, bet nuotraukos tokios yra nu, ne visai su Tabicka. Čia matosi kai kur, bet jau sena Tabicka, jau seniai fotkinta. Pažiūrėkim, pasilikim jį mintį, pažiūrėkim, kas čia galėtų būti kitas žmogus. Vida Mačiulį tu netgi sėki, ar jūs pažįstami su Vida? Aš dabar galvoju. Vidas Mačiulis, čia tas krepšinio legendinis. Mes, man atrodo, kaip ten yra buvę, kad kažkaip irgi ten tarp kažkokių pažįstamų mes esam pažįstami. Mm. Ir kažkur esam buvę lygtais kartu, ar kažkokiam renginyje, ar ten kažkur panašiai. Ne giminės, nes būna kartais kokių nors keistų žmogų giminės. Ne, bet mes šiaip toje aplinkoje pasisveikinam. Okay. Taip kaip. Pas tavęs sekomės yra Juozas Tatkevičius. Taip. Jūs pažįstami? Nu, mes esam su Juozas čia buvo, žinok, tavo vietoj sėdėjo. Ne, mes šiek tiek esam su juo pažįstami, jisai labai, kaip čia pasakyt, gražiai gal taip reikia atsiliepti, nes buvo ten tokie konkursai, tai jisai ir yra ir kostiumų paskolinės ir taip toliau. Bet labai, ne? Jo, nu, jis jo toks labai, labai, labai draugiškas, kai, taip, tai... kai jeigu tau nuskyla, tai tau nuskylo, žinok. Mantas Jurkonis, gal čia yra aš tavo draugų? Čia jo, Mantas Jurkonis yra iš mano mokyklos, Visai variantas, visai ne? Gerai, nes vat kaip tik matukas įsidėjo nuotrauką, matosi ir tos byckos. Nu ir ką, žinau, mano subjektyvė nuomonė galėtų būti kočiotina tokia. Ir dar kaip tik daug egiptietiško vitamino D rašo, kad džiaugiasi. Jo toks laimingas. Gal mes jį nuleiskim ant žemės truputį su komentaru. Ką ir pažiūrėsim, ar jis mums kažką atsakys. Nes galim nuotrauką... pabandyti. Šiaip jisai, aš kiek stebėjau, linksmai leidžia dabar laiką irgi su draugais yra išvykęs, tai... Gali būti visai ir nieko variantas. Gerai, pabandykim. Žinai, jeigu ką, tai aš tau žinok pažadu, kad mes po laidos filmavimo galėsim Matui nusiųsti video. Sakyti, Matai, mes jokavom, tavo bitska yra nekočiotina, viskas jai gerai. Mes čia tik tai žaidžiam žaidimą. Ir Matas bus draugas kaip ir buvęs. Priminu, jeigu ką, tu vis dar gali galvą nusiskusti pažadėti Instagram'e. O su Matu šiaip jūs klasiokai buvote, ne? Mes irgi iš paralelinės... A, jis iš tavo žmonos klasės? Ne, jis iš dar kitos. Iš dar kitos. Ja. Bet jau ten jau mes, kaip, kai buvo 11-12 klasė, tai mes taip bendrai su visais bendravom. Tai... O Matelis gerai mokėsi, toks biškį prie... Matelis? Nu. Neblogai. Nu, negalima kitaip sakyti, man atrodo, čia prie kamerą. Šiaip labai diplomatiškas, jau taip gerai išauklėtas, aš jūs žinokit, Martinukas, gerbiami tie Martino tėvai, nu, aš negaliu sužiūrėti. Matas, puodelio. Turim? Bandau. Važiuojam. Pupt, duok, užfiksuosim žiūrovam. Bravo, bravo. O dieve, netgi išgirdau vieną. O dieve. Kažkoks vat, dar draugas rašo, Eriukas, Eriuko kailyje. Ai, ne. Čia visai tik mano komentaras. Labai, aš manau, kad žinok, visi čia bus vaibą pagavę ir užvažiavę. Gerai, nu, Martinai, sveikinu. Antra užduotis padaryta. Dar vienas taškas į tavo sąskaitą ir dabar bus proga tų taškų pasididinti dar daugiau. Bravo. Tu kažkaip abejoji dar to, ką padarėjai. Nu, aš tiesiog galvoju, kokia bus reakcija. Vat pažiūrėsim. Jeigu ką, pažadu, mes ją suglosysim ir aš būsiu blogėtis. Gerai. Aš jau pripratęs, žinok, būti blogėčiu. Važiuojam toliau. O dabar mano labai mėgstama žaidimas pavadinimu Tele Alias. Čia Martinas netrukus išitrauks 10 žodžių kortelę ir tada kažkam paskambins, pas nusprendęs kam. Tu Alias atsižaidęs. Tai čia, žinok, lygiai tas pats, tik kad telefonu darosi ir turėsi vėl tą pačią minutę nuo atsiliepto skambučio iki minutės sutiksėjimo įvesti žmogui kontekstą ir apibūdinti tos žodžius. Primenu, negalima šaknies įvardinti ir pat žinai turbūt Alias atsiklės. Tai vat, ir rekordas, priminsiu, yra 9 pas mus, daugiau nebuvo. Tai vat, labai, labai žiūrėsim, kaip toks yra. Okay. Trauk, nu, tik neapversk, kol... Nepasižiūrėti. Jo, dar nepasižiūrėk. Gerai. Apversi, kai tau žmogus pakels ragelį. Gerai. Dabar, kam tu skambinsi, man labai įdomu. Kas yra tavo tie žmonės, iš ko tu renkiesi? Nes, nu, jau beždžionėlį mes panaudojom. Tai čia būtų buvęs geriausias variantas. Taip. Kas dar galėtų būti iš tų žmonių? Gal Anupras? Kas? Ai, Anupras? Aš galvoju, ar esi tik tai ne mokykloje šiuo metu. Ne. Anupras yra žmonos brolis. Nu, pabandom. O mokykloje gali būti? Kiek jie metų? 17. 17 Anuprui. Nu, pabandom. Mes šiaip turim 3 skambučių tą tokią taisyklę. Jeigu per 3 pagaunam, tai pagaunam. Jei ne, tai ne. Anupras šiaip greitai turėtų būti mąstantis. Esi su jo žaidęs, Alias? Esu. Labiau sakai geriau ar spėlioji? Nei tas dabar pagalvojau, kad gali būti. Nu gerai, pažiūrėsim, kaip seksis. Anupras. Nu gerai, bandau. Kažkaip keistai renka. Mhm.
Čia geras garsas? Liktais geras. Okay. Anuprai, būk žmogus, pakelk. Nežinau, čia turbūt nieko nebus mums Anupru. Gerai, kas dar tada galėtų būti iš tų tokių gerų kandidatų? Tu turi sesų brolių? Turiu, bet ji gyvena Londone šiuo metu ir grįžta, bet dar negrįžo, jau greit. Jau greit, ne? Bet mums reikia šiandien. Aišku, galėčiau jai paskambinti, bet nežinau kaip per Messengerį. Mes galim ir per Messengerį. Galim, mums, jo, mums tinka visi variantai, svarbu, kad žmogus atsilieptų. Nu, galiu pabandyti. Sesė, ko vardu? Jeva. Jeva. Jevutė, nu, jevutė. Jau tikrai lagaminai suprauti. Nežinau, bet gal, aišku, jinai ir dirba. Nuobodžiauja, aš tikrai manau, kad nuobodžiauja, neturi ką veikti. Turim? O, turim. Jevutė. Jeva. Aš čia esu tokioj laidoj. Tai žodžiu, tau reikės pažaist alijas su manim, gerai? Dabar? Dabar, jeigu tu neužimta. Nu, šiuo metu esu su kasinė burno, kad jis kaip bet galiu. Važiuojam. Ką, pažaisi ar ne? Nu, pažaisi. Žodžiu, žaisim alijas, ar ne? Aš tau aiškinsiu žodžius, o tu turėsi pasakyti, kas tai yra. Eina laikas, važiuojam. Bandom. Aha, okay. Bandom. Pirmas. Ateini į kambarį ir paspaudi ir įsijungia. Kas tokia? Lempa. Gerai. Smėlio, kas? Dėžė. Aha. Ant galvos, kai važiuoji su motociklu, ką didėsi? Šalmas. Ką imi į kelionę tokį ir vežiesi? Lagaminas. Aha, tokia vaisius, uoga, raudona. Kaškė. Aha, tada iš ko geri alų? Bokalas. Ne, tas kitas. Kaip, kaisi, ne, supiltas. Iš ko? Butelis. Jo. Gerai. Labas, Ieva. Sveiki. Labas, mano vardas yra Timūras, pas mane laidoj daug paskambinti, šiandien yra Martynas ir jisai čia, vat, žinok, pusę minutės iššvaistė tam, kad tau neužsprinktum akivaizdžiai ir įvedinėjai kontekstą. Atspėti yra 6 žodžiai, kas yra labai neblogas rezultatas. Sveikinu su to labai, Javut. Nu, labai ačiū, labai netikėtai mane čia taip užklupate, bet manau, kad 6 yra tikrai visai neblogai. Žinok, toks yra laidos tikslas prigauti ir truputį užtikti. Tai Martynas gyrėsi, kad netrukus grįžė jį aplankyti, ar ne? Taip. Oi. Netrukus už savaitės beveik. Vajai, o tai yra planas, ką veiksit grįžę? Oi, tai žinoma, labai daug yra planų, bet pirmiausia, tai manau, kad vyksim susitikti ir gal tą bokalą pakelti. O, taip, bokalą subraškę prie lagamino dėvint šalmą dėžėje ant lempos, ane? Visiškai taip. Fantastik. Ieva, labai smagu su tavim šnekėti, šnekėčiau turbūt dar pusę valandas, bet jau reikia man atsisveikinti. Tai linkiu tau geros dienos, geros kelionės ir gerų atostogų. Ačiū Jums ir Jums įstimą sėkmės. Ate. Nu bravo, kokia sesė nereli. Klausyk, bet ir koks tempas, 6 per pusę minutės. Mes būtume pagerinę turbūt rekordą. Jeigu sesė nebūtų užspringus. Jeigu sesė nebūtų valgius. Jeigu nebūtų, bet bravo, labai neblogai. Sveikinu, 6 taškai į tavo šeimos sąskaitą yra labai solidu. Per pusę minutės, įsivaizduot, kas čia būtų buvę. Bravo. O sesė tikra šaunuolė apgynė šeimos garbę. Tai ką, o mes keliavom toliau dabar į paskutinę. Pačia solidžiausia mūsų užduotis. Paskutinė ir pati baisiausia užduotis pas mus vadinasi telefoniniai sukčiai. O. Tau yra skambinę tikrai telefoniniai sukčiai, Martynai? Iš manęs juokiasi, kad aš visur juos išvelgiu. A, jeigu man kažkas skambina per Viberį arba kur nors, nors kartais tai būna tiesiog žmonės, kurie skambina, bet aš nekeliu. Okay. Nežinomiam numeriam, tu neatsiliepi. Nu kaip, atsiliepiu, bet ne per Viberį. Supratau. O pats esi vaikystės skambinėjęs ten dėdėm tetom į kokias iš telefonų knygos ar ten ką nors? Gal ir esu taip daręs, bet dabar taip negaliu tiksliai prisiminti. Tai žodžiu, karjera nebuvo tokia spindinti, ne? Kaip prie mikrofono. Nu gerai, pažiūrėsim. Aš čia dabar turiu 2 scenarijus. Visas ciklas bus toksai, skambinsim vėl kažkam iš tavo kontaktų, reikės tą žmogų įtikinti, kad taip nutiko. Ir reikės galbūt gauti iš to žmogaus norą padėti kažkokią ar kažkaip. Esmė, turi žmogus patikėti. Mes čia neskaičiuosim laiko, nebus galima išduoti, kad esi filmuojamas, čia viskas yra iš tikrųjų. Paskui, kai tu jau įtikinsi, aš tau parodysiu, kad jau mes užskaitom, aš pakalbėsiu su žmogum, pristatysiu ir mes jau ten viską išviešinsim. Tai pažiūrėkim dabar, kokie tu scenarijus išsitrauksi. Galiu žiūrėti? Žiūrėjau, skaiti garsiai, kas ten tai parašyta.
įvažiavau į kaimyną automobilį, gan stipriai nubrėžiau. Kaimynas dabar atostogauja, gal pažįsti kokį rimtą vagį. Reikia atrakinti automobilį ir jį nuvaryti į taisyklą, kol kaimynas negrįžo. Automobilis labai brangus, su kaimynu santykiai komplikuoti. Tokie labiau geri, dėl to sakyti jam nenoriu. Nu, esmė, kad nenori gadinti, sakyti, žinai, jeigu čia būtų blogai. Tai va tokia situacija, toksai, va, ne va, tai, tu name daugia būti ar kokiam mažesniam, nu, privačiam gyveni, ar gali kaimynai važiuoti realiai į kur nors? Nu, galbūt ir galiu, tik tai nežinau, ar ten dėl pačių tų kaimynų, tai gal geriau sakyti, nu gerai, bet gal ir atsirastų kažkoks kaimynas. Nu, vat pažiūrėsim, ne, kad kaip nors tu įtikins ant karštų, aš manau, kad kas čia, kaip tu čia įvažiavai, bet esmė tokia, kad tu nori atrakinti tą mašiną, aha, nuvaryti į taisyklą, jam nežinant, sutaisyti ir palikti ten, kur buvo, nes sakyti būtų kažkaip labai nefaina. Ir toksai kaip biškė tokia, kaip ir, žinai, kaip ir kriminalas toks lengvas. Ir dabar žiūrėsim, kas tau čia sutiktų padėti. Kas yra Gediminas Būgnai? Būgnininkas Gediminas. O šiaip draugai, kolegos labiau? Mes koncertuojam kartu su juo. Tai Gediminas. Aš beje žinau žmonių, kam būgnus yra pavogę realiai, tai gali būti, kad ir tų vagių žino. Gediminas tikrai manau, kad yra matęs įvairiausio tipo žmonių. Nu gal. A ne? Nes, vat, pavyzdžiui, Gediminui tokį išgrėsti išdaigą būtų gal visai nieko. Nes šiaip, manau, kad jis patikėtų. A ne? Gali būti. Skambinam Gediminui. Bandam. Nes aš net nenoriu eiti toliau, tiesiog labai gerai mes čia pataikėm. Gediminas, Būgnai. O jis vilnietis, kuris vietinis. Gerai, važiuojam. Laiko neskaičiuojam, neišiduodam, kad filmuojam, reikia mums įtikinti Gediminą, reikia vagį rast, atrakinti mašiną ir nuvaryti taisyklą. Tu gali, Martynai, tu gali. Pažiūrėj. Bus gerai. Nebent jisai bus užimtas. Veda pamokas gal. Tikiuosi, ne. Arba pamokos metu tau tikrai pakeltų ragelį. Prašau, Gediminai, nu taip. Ne, dėja mums su Gediminu pabendrauti šį kartą nepavyks. Grįžtam mes į adresų knygutę, nu, einam tada toliau. Kas čia galėtų būti, kas yra stilistė Diana? Ne, stilistė Daina, tavo stilistė? Ne, čia turbūt bus įvesta kažkas iš seniau. Yra tiesiog Danutė. Čia buhalterė. Tavo? Taip. Tai nu, kaip asmeninė. Nesmeninė, bet okei. Okay. Bet Danutė labai išsigastų, kad labai su to nedarykim. Gerai, bus tikrai tada bus per tikroviški telefoniniai sukčiai. Yra Edita Siuvėja. Čia irgi tiesiog kontaktas likęs turbūt nuo labai seniai. Nėra, kad bendrautume. Yra Evelina Kaimynė. Kažkokia Evelina Kaimynė. Ne iš dabartinių kaimynių. Ne, čia gali būti, kur mes gyvenom seniau galbūt, bet nesu tikras. Gaila, kad ne dabartinė, nes kaip būtų idealu paskambinti dabartinį esančiam kaimynui ir prašyti pagalbos šitą aferą prasukti. Yra Giedrė tiesiog. Tiesiog Giedrė. Yra Giedrė, jo. Ir neatsimenam, kas jam tokia? Ne, Giedrė tai atsimenam. O kas nai? Čia yra, kaip čia pasakyti, nu, jinai nėra mano sesė, bet, žodžiu, čia iš kitos santokos mano tėčio dukra. Tai vat, tai būtų. Žodžiu, okei, okay, nu, šeimos ratas, bet ne, man reikia, žinok, kažką artimiau. Gerai, Giedrė linkėjimai beje. Yra Indrė kažkokia. Tiesiog Indrė. Tai čia bus Kavaliauskaitė. O su ja kokie pas jūs čia ryšiai? Artimi gal kaip giminysės, nes nu pavardės kaip ir sutampa. Nu, kaip ir taip. Čia irgi taip pat iš tų pačių santokų ir tų pačių, visų okay, dalykų. Okay. Jo. Nu, mums dar vis dar netinka. Jie, žiūrėkim, kas čia. Yra Jakštas. Čia yra režisierius. Ne, jam negalim? Gal ne. O Jakutis? Jakutis yra irgi teatre dirbantis žmogus, bet tolimas. Prie scenografijos. Ne, man reikia artimesnio. Gerai, nu žinai ką, aš galvoju, Jurgis, kas per Jurgis? Jurgis vėlgi bus iš mokyklos žmogus. Nes aš vieną žinau, galvoju, gal būtų tas pats. Arba dar čia gali būti kitas, čia gali būti Jurgis, bet ne, čia bus Jurgis. Jeigu tu norėtum apgauti pats ką nors, ką tu pasirinktum, nes čia pas tave tik tiek daug čia visko yra. Ką tu norėtum apgauti? Yra mama. Yra mama. Mama vagių nepažįsta turbūt, bet gal žinot, kas pažįsta. Mamos yra vis laiką linkusios padėti. Mama būtų linkusi padėti. Aišku, gali labai išsigasti ir nesuprast, bet... Bet mes paskui mamą nuraminsim, pavyzdžiui. Vytautas Rumšas. Kokie santykiai pas tave su Vytautu Rumšu? Pagaliau aš radau žmogų, man atrodo.
draugeliai turėtumėt būti, aš taip spėju. Nu vis tiek tokie, kolegiukai. Ne? Nu, taip, esam dalyvavę renginiuose kartu, aš nežinau, kaip jis sureaguos. Bet tai, okei. Okay, tai... Aišku, jisai kaip žmogus aktorius gali ir tiesiog suvaidinti puikiai. Nu, arba, žinai, gali minti ant to, kad jisai vis tiek daug žmonių pažįsta, įvairiausių situacijose buvęs, žinai, nu, gal žino kokį nors vagį, ar šiaip kažką, kas gali atrakinti ir nuvaryti tą mašiną. Skambinam Vytautui Rumšui. Aš galiai paskui į laidą pakviesiu, kai mes jį išdursim ir jisai supyks. Nu, gerai, galim pabandyti. Važiuoju. Aš nežinau, ar jisai... Nu, gerai, galim pabandyti. Pabandom. Su Vytautu Rumšu mes šitą aferą prasukti. O Dieve. Martynai, žinok, jūs suartėsit kaip draugai, tapsi dabar visiškai. Gerai, kad ne vyresnys. Tai čia būtų dar rimčiau. Važiuojam. Tai žinau, atsikėps. Nu, dar du. Vienas. Nu, gerai, su Vytautu nepasisekimam. Ne, nepakėlas turbūt. Tiek to, žinok, jo, pabandom. Nes jau buvo, tai buvo. Nebent paskui perskambins, tai bus proga pasišnekėt. Oi. Gal ir gerai. O tai tada gal gerai, aš matai, į messengerį nert nenoriu, nes ten turbūt bus visai kažkas. Šiaip žinau gal vieną žmogų. A ne? Kas gal čia? Būtų Gintarė. Kas ta Gintarė? Gintarė, jinai tokia, šiaip šokėja. Šoka pas tave? Jo, mes turėjom ten kaip ir, nu, koncertinį turą ir jinai dalyvavo jame ir ne vienam, bet jinai... Gintarė vagių pažįsta, tipo? Nu, kaip čia pasakyt. Jinai šiaip labai daug žmonių pažįsta, tai okay. Toks žmogus, kur visus pažįsta. Tai... Žinok, važiuojam, man patinka, aš renkuosi Gintarę. Ir... Aišku, čia nežinau, ar labai geras variantas, bet... Nu, mes pabandysim. Aš tikiuosi, kad čia ta Gintarė. Čia būtų solidu. Alo. Ar tu labai užimta? Nežinau, valgį darau. Supratau, klausyk. Aš čia tokiu klausimu skambinu, kadangi žinau, kad tu nu, visus pažįsti, žinai. Ir kreipiuosi į tave visais klausimais. Čia tokia dabar situacija, žodžiu, atsitiko man. Kaip čia pasakyti, biškį nubrėžiau, žodžiu, kaimyno automobilį. Tai, žodžiu, jisai kaip ir dabar atostogauja, nu, jo nėra tiesiog namuose, išvažiavęs kažkur yra. Ir, nu, ten, žodžiu, jo tokia mašina yra, kaip čia pasakyti, nepigi. Ir... Na, nežinau, kaip čia dabar tavęs paklausti. Gal tu žinai kažkokį žmogų, kuris, kaip čia pasakyti, galėtų atrakinti automobilį ir, žodžiu, aš tada nuveščiau jį greitai į taisyklą ir tada, kai grįžtų, žodžiu, jau viskas būtų sutvarkyta. Ta prasme, kad jis nieko nepastebėtų? Jo. Na, žinai, aš kreipiuosi visais klausimais į tave, tai galvoju, gal tu pažįsti kažką tokį. Nu, ta prasme, nežinau, nu, tu supandi, kad čia negalvo. Ar tipo, tu pasakysi tam žmogui? Nu, kaip ir nesakyčiau, žinai. Lemba. Nu, aš turiu tokius kontaktus, ką žinau, bet žinai, gal aš turimą paskambinti klasokus. Jo, paklausiu, kaip čia geriau padaryt. O tada, ką aš žinau, nu, mano toks tėčio draugas, jis ten tipo taiso tokias, va, tipo, būtent, tipo, šis trastas mašinas, bet, žodžiu, reikia, kad jisai pasirašytų, supranti, tokiai nesąmonės. Gintarė, labą dieną, čia toks tyrėjas, netyrėjas, gerai, čia mano vardas Timūras, pas mane laidoj daug paskambin, šiandien yra Martynas. Ir jam buvo užduotis tave apgauti, ir jisai puikiai tą padarė. Gintarė. Aš tave užmušiu. Gintarė. Jo, galėsiu užmušti, bet žinok, labai nemuš, nes vis tiek gražus labai vyras, tai žinai, Lietuvai bus nuostolis, Gintarė. Labai žavu, kad tu, bet tu kokia draugė nereali. Aš dabar, žinok, galvoju, aš pavydžiu jam tokios kaip tu, nes, žinai, tu jau čia visą planą sudėlioji, kaip bus išspręsta jo šita problema. Bravo. Bravo, Gintarė. Tai ar neiškrito tau ten jokie, nežinau, iš aukštai ir samčiai iš rankų dabar? Ne. Viskas gerai, viskas, reiškia, viskas suvaldyta, sukontroliuota, mes turim Gintarę. Gintarė, žinok, nu, tu esi šaunuolė. Tai nereikia, žinok, jokių nei pagalbų, nieko, visi kaimyno automobiliai yra saugus. Martynas sakė, nebevairuosiu daugiau.
Ai, dabar labai noriu pamatyti, ne? Nu gerai, supratau. Bet Gintarė, čia ne aš išrinkau šitą kontaktą, čia ne aš. Ai, nu žinai, tu laidą pamatysi, pati suprasi, kas išrinko. Gerai. Gintarė, aš tau labai dėkoju, kad tu pakėlėjai telefono ragelį, kad tu išgelbėjai draugą, kai reikėjo iš visiškai netikros situacijos, nes čia, žinai, buvo vis tiek žaidimas telefoniniai sukčiai, tai čia kitaip neįmanoma neapgavus. Šiaip. Bravo. Gerai. Gintarė, linkiu geros dienos tau ir gražaus pavasario. Iki. Ate. Nu, Gintarė kažkaip nelabai laiminga, man atrodo, iš balso buvo. Aš sakau, kad jinai visus pažįsta. Bet žinok, bravo. Tu įvykdi visas man tau turėtas užduotis. Klausyk, doktos penkis, sveikinu tave. Net prakaitas išmušė. Rimtai? Atsigavai dabar, ne? Jau dabar jau viskas, tu užtonizuotas, kavos nebereikia. Dabar jau nieko nebereikia šiandien. Galvoju, ką Gintarė reikės pasakyti. Žiūrėk, gražinu tau telefoną. Sveikinu Taip. Tave, tu įveikiai mano tau turėtą iššūkį visą šitą reikalą. Dabar žiūrovų vardu prašau pažiūrėti, ar atrašė kažką į komentarą. Tiksliai. Mūsų nuostabusis naujosios Instagramo profilio nuotraukos savininkas. Kažką parašė? Ne, tiesiog vienas yra... Šypseniukas. Salak, pažiūrėkim, kas jį padėjo. Aurimas, autorius. Ne autorius. Tai tu čia galėsi, ką tu nori, palikti, ištrinti, aš jau nežinau. Martynai, nu tai kaip ta patirtis, ar labai baisu buvo? Nu, kaip čia ir pasakė, žinai. Nu, paskutinioji buvo tikrai įdomi. Gal buvo baisiausia. Žinok, aš linkiu tau labai, kad taip nebūtų, čia kur nors į kokį medį reiktų pabelsti, bet Gintarė turėti kiekvienam žmogui linkiu. Va, aš žinau, kad taip, tai yra nuostabas žmogus, ne? Va, tai taip ir sakau. Bet kokiu klausimu gali kreipti. Jo. Nu, buvo smagu susipažinti su Beždžionėlė, dar sikeli linkėjimai. Nuostabi buvo laida, tai žinok, dabar prašau pasigirti, kur tave bus galima artimiausiu metu pamatyti, išgirsti, kokiu gal naujienų turimų visiems žiūrovams. Galbūt mes visai netrukus išleisime naują dainą, tai vat. Tai labai tikimės, kad viskas pavyks greitai, kuo greičiau, tuo geriau. Taip pat. Labai gerai. Kokiu nors koncertu nusimato artimiausiu metu? Koncertai jie kaip ir apskritai visą laiką pas mus vyksta, tai mes galbūt ir planuotume organizuoti tokį pavasario galbūt turą, galbūt greitų metu irgi sužinos žiūrovai daugiau naujienų. Super. Ateikit, pamatykit gyvai. Martynas Kavaliauskas, draugai, ačiū tau labai. Ačiū labai. Dar sikeli. Linkiu sėkmės. O jūs, draugai, niekur nedinkit, likit su muzikaliausiu DTV kanalu. Iki. Drew Beauty. Protinga kosmetika šiuolaikiniam žmogui. Drew Beauty Wise Unisex. Jai ir jam.